О, дебесис. Ir saulė. Biškį krapena. Eik tu šikt. Lemba kažkaip užbangavo, buvau vis tiek pririšęs. Buvo stiprios bangos naktį ir pažiūrėkit jūs kaip baidarė. Eik tu sau. Žiūrėkit kiek vandens. Gerai, mano atsarginė elektronika, jinai saugi. Čia kiek elektronikos, bet kiek žinau, tai čia. Karoče, dar lietus ateina. Reikia viską. Eik tu sau. Vakare, reiškia, didelės bangos. Nors ir buvau užtraukęs gerai. Saulės panelės buvo pusiau apsemtos. Nu, jos turėtų išdžiūti. Dronas. Sau. Nu, žodžiu. Niekur čia šiandien neplaukiu. Čia ir taip manau aišku. Žiauru, žiauru, ta prasme. Viskas kiaura. O labiausiai bijau dėl dronų. Jisai pusė kiauro, baterijos pusiau kliuksi. Nu, ta prasme, viskas dabar išpurčiau. Už valandos dvi prasirodė saulė, rytoj irgi bus saulėta diena, tai aš čia rytoj iki pusdienio sėdėsiu tikrai ir viską džiavinsiuos. Eina sau, va dėl drono tai bijau. Kas čia dar sušlapė? Čia tai gauproškė, baika, čia niekis. Ir dar net normaliai džiavintis negaliu, nes debesis. Tai gerai, kad nelieka kol kas. Žiauru. Eina savo. Ai, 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 ai. Pagalvoju, būčiau ne tenais, o čianais įsitempęs pilnai kranto. Bet tos bangos buvo iki pirmos dviejų nakties ir viskas paskui nurimo. Vėjas. Ir va, kažkaip pagavo, aš jau buvau taip užtempęs į krantą, beveik nesiekė bangos tos baidarės. Po truputį užtempė, gau kažkokių gurkšnių geresnių per sijoną ir bam, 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 gilėjo, gilėjo ir jau tada visiškai čia ją užpylė. Žiauru. Nu ką, bandysiu dar nusemti su buteliu, kol prieisiu normaliai visus daiktus, tada visus daiktus įsitrauksiu ir bandysiu ją apversti. Čia yra kamštis, per jį galima išpilti visą vandenį į apvertus baidarį. Na, žodžiu.
dar krapnoja. Tai žodžiu. Po 2 valandų tvarkymosi, valymosi, sėmimo vandens ir panašiai. Nuostoliai. Koks praėjo ten debesis. Viskas pilka. Dar ten pilo gerai. Nuostoliai labai dviprasmiški. Iš vienos pusės čianais kas sušlapo, tai visiškai nėra svarbu. Visiškai gali jie sušlapti ir čia 3 valandos geros ant saulės ir viskas išdžius ir viskas ok. Netgi kas ir liečia mano saulės panelės, dabar buvau sukišęs jas nuo lietaus. Jos irgi kaip ir viskas ok. Bet mano dronas yra bėda. Jisai iki tiek buvo panėręs po vandeniu. Visos baterijos taip pat kliuksėjo. Kiek pavyko, tiek tiesiog fiziškai išpurčiau vandenį. Ir dabar, ką manau, ką aš galėčiau geriausia padaryti, tai, žinoma, nieko nejungiau, nieko netikrinau, kad nebūtų trumpo jungimo. Čia, matau, yra 6 varžteliai dugno, tai bent tą galėčiau atsisukti. Viršaus nemanau, kad čia man pavyks paliesti. Taip, padžiovinti jį ir bateriją, kiekviena baterija turi po 8 varžtelius. Ir jeigu aš nusukčiau, galėtų nusimti viršus dangtelis. Ir taip galėčiau džiavinti. Tai aš iš dalies turiu šiandien visą dieną. O saulė. Jau gerai. Šiandien dieną ir rytoj pusdienį turiu. Bet vis tiek dar su dronu neskraidyčiau kokias 3 dienas. Tai dar iš dalies ant baidarės galėčiau kokias 3 dienas aš jį džiavinti. Čia stovui paėjo. Jisai į jūrą įmetė savo droną. Nuskrido jam į jūrą. Jis visą jį išardė, išvalė smėlį, išdžiavino ir viskas veikia. Ir bėda ta, kad baterijos tėvai yra truputį pavojingiau jos, kai gauna drėgmės. Jau geriau su skendusia, nu jos pusiau skendusios baterijom neskraidyti. Iš kitos pusės aš jau nebeturiu ką pralošti. Aš turiu rizikuoti ant maksimumo. Aišku, ar dar turiu savo atsarginiam krepšį savo seną droną, kuris pusę velnio filmuoja. Tai va, dėl drono žiauriai gaila. Visa kita, tai sakau, viskas išdžiūstama. O, saulė padavė. Tu prasme, čia nieko nėra baisaus. Svarbiausia, iš dalies, kas buvo brangiausia mano baidariai, tai va, būtent dronas ir saulės panelės. Kas liečia elektronikos skyrių. Na ir žinoma, visas atsarginis skyrius, kuris buvo pačiam baidarės prieki ir jo neapsėmė. Tai jeigu prarasiu droną ir jisai neveiks, tai bus tikrai žiauriai gaila. Nu, reikės jungti atsarginį. Bet vis tiek. Nu, žiauriai gaila. Blemba. Rugsėjo 1-oji. Turėjo būt įspūdinga diena. Turėjau šiandien plaukti į Iron Gates'us. Matau rugsėjo 1-oji. Su nuotykiais. O lygiai prieš metus per rugsėjo 1-ąją įkopiau aukščiausią Norvegijos viršukalnę. Gal Hopigeną. Šiandien išdidingiausias dienos. Plaukimas į gražiausias vietas šios kelionės. Kažkoks tai bardakas, džiavinimas ir jo. Čia mano visas maistas, skardinės panašiai, tai visas sausas. Tas bent gerai. Termosas, kurio dar nepanaudojau šitoj kelionėj. O baidarė, nu ką? Visa išsemta, visa išblizginta. Aš net neįsivaizduoju, kiek čia buvo litrų viduj. Bet vandens lygis buvo maždaug iki čia. Maždaug jo iki gumos. Nu tai čia kosmosas. Čia yra koks netoli 20 cm aukščio.
Nu čia žiauriai buvo, košmaras. Turbūt kiekvieno keliautojo baidarė yra košmaras. Tai va gerai, kai vasarom žmonės taip keliauja, ten apsiverčia, užpila, ten šilta, išsipila tą vandenį, toliau plaukia. O man, kad jį išsipilt, tai va, ten va, viską ištraukt. Jo, bet čia sakau, yra menkniekis, labai va, įdomu dėl to drono, kas bus su juo. Nu, tikiuosi geriausio, kad viskas išdžius. Pabandysiu pasieškot atsuksuvėlių, pasiardysiu bent kažkokius dangtelius nuimti, kad va, greičiau išgaruotų viskas. Žodžiu, priverstinė atostogų diena. Ką mes dabar turim? 11. Tai žodžiu, praėjau truputis laiko, situacija tokia. Daiktai baigia išžiūti, kas viskas yra super. Jo, jau baigia čia viskas žiūti. Rankšluostukai, batukai. Batai irgi kiauri, o kai Gore-Teksas, tai šius jis ilgai džiūsta. Jo, tai viskas šiaip kaip ir pabaiga, bet susidūriu su keletą drono problemų. Čia šiaip netaip atsukau varžtukus, bet kad drono bateriją atidaryti, ten iš vidaus yra kažkokia lyguma, kažkokia, nu, lipni, žodžiu, reikia nuplėšti visiškai, kad atidaryti, tai tik tiek truputį pradariau, kad garuotųsi, tai žiūrėsim dėl baterijų, nenoriu daugiau išplėšti, tai vieną tai palikau, kitas nieko nesukiojau, bet ką aš pasižiūrėjau, kad šito šešiakampio aš neturiu. Čia yra per smulkus ir aš neturiu tokio smulkaus, bet būtų žiauriai gerai nusukti bent šitus šešis varžtelius ir nuimti apačią. Pasižiūrėjau jau YouTube'e, kaip jisai ardosi. Tai ką aš galėčiau tai tokio paprasčiausio padaryti, tai šitą nuimti. Šitus galėčiau užsukti. Tai būtų tokio ploto, kur galėtų oras cirkuliuoti ir išgaruoti viskas. Dronas jisai pilnai neskendo, jisai skendo maždaug, jeigu taip sakykime, tiek jisai gavo to vandens. Ir dabar dar saulė va gera, bet bėda ta, kad kaip dabar man gauti tą atsuktuviuką. Aš pasižiūrėjau čia kaip ir yra už 10 minučių. Parduotuvėlė, tokia pusiau įrankių, pusiau tokia, nu, darbinė tokia parduotuvėlė. Tai gal ten ir aš jau tą atsuktuviuką, bet bėda ta, ką dabar daryti man su visais tais daiktais. Tai palikti, tai nu nežinau, ar čia geras variantas. Reikia spręsti, nes tą parduotuvę dirba iki 3 dienos ir viskas po to užsidaro. Jo, vaistinėlė permirkus, nieko išdžius. O mano stogas tapo mano tualetinio popieriaus džiovinimo plokštė. Šiaip jie rimtai, jeigu turėjo tokią situaciją, kai jūsų visas pakelis nusinaičius ir šlapo kiaurai, tai žinokit, niekad nebandykite džiavinti jo pilnai ištraukus ir tokį guzą padėjus. Jums reikės ne daug valandų, o daug dienų, kad visą tai išdžiūtų ir labai geros saulės, daug saulės. O kai išskaidai po vieną, tai iš dalies per pusdienį gali išdžiūti visiškai iki nulio. Čia kadangi mano tualetinis popierius, tai šiuo metu net labai ir į tualetą negaliu nueiti, nes visas mano popierius užlapo. O tas, kurias turėjau drėgnas servetėlės, tai jos dabar tikrai to žodžio prasme drėgnos servetėlės. Jo, bet jau daug mano tokių būtinių dalykų, va kaip kirvis, pjūklas, peilis, tokie va, kurių dar nelabai ir panaudojau šitoj kelionėje, baigia išdžiūti, tai pusę tų būtinių dalykų jau susikrausiu. Maišai irgi baigia išdžiūti. Tai tų daiktų iš karto apmažės. Kažką susimėsiu į palapinę. Maistas gali gulėti iš dalies. Ir tada nueisiu jau į tą parduotuvėlę. Tai manau dar kokią valandą laiko čionais pabimbinėsiu. Ir prižiūrėsiu situaciją. Thank you.
Nu va, apsimėčiau, apsipakavau. Beveik jau kaip ir visi daiktai išdžiuvo. Švarus. Jo, tai dabar kas? Lieka drono klausimas. Iš dalies pats svarbiausias, nes... Nu, bliamba, pas mane tokia yra taisyklė. Jeigu aš tą dieną filmavau kažką su dronu ir man reikia tą medžiagą persikelti vakare, tai aš droną visada pasiemu į palapinę. Bet jeigu aš tą dieną neliečiau drono, tai aš jį taip ir palieku baidarį. Nu, bet va tokios situacijos nesitikėjau, kad bangos taip didės ir po truputį įtrauks mano baidarę. Nes aš buvau jie prikabinęs, tai dėl to ramus buvo, bet va, užteko įtraukti metrą atgal. Bangos bum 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 per tą skylę ir visio. Tai dabar susirinkau dar šiukšlių maišą, išmetu ir dar pagalvau, užsuksiu tą infocentrą, kur ta panikė dirba, paklausiu, kur čia galima nusipirkti atsuktuvų. Negal iškart mane tiesiai nukreips, nors per Google Maps'us ir radau vieną parduotuvę, kur galima nusipirkti. Na, o dabar sakykime 50-50. Arba veiks dronas, arba neveiks. Ta prasme, aš manau, grįžus į Lietuvą, ten jį normaliai pravaliu su spiritu, išdžiavinus, tai viskas gerai su juo. Bet dabar kelionės sąlygoje, nu, aš neturiu nei labai tam galimybių sugebėjimų išardyti droną čianais palapiniai ir spirito neturiu ir panašiai, nu, nesu aš ant tiek elektrončikas. Tai jeigu jau neveiks, tada trauksiu savo atsarginį droną, savo senuką. Dar reikia pasižiūrėti, kaip ten su jo krovimu, bet man atrodo, aš pasiėmė sistemą jį pasikrauti. Užsukau į štilą, užsukau į vonios įrangą, net ir atsuktuvų. Tai vienintelis šansas turbūt yra degalinė. Yra čia degalinė už 300 metrų. Jeigu ten nėra, vadinasi, būsim be atsuktuvo. Tada tik motulė saulė galės išdžiavinti mano droną. Nu ir taip džiūstant saulės, bet su atsuktuvu būtų greičiau. Greitesnis džiūvimas, bet... Čia atsuktuvas sudėtinga gauti, ką kalbėt apie šešiakampį, dar smulkų. Seni geri kinai. Kinietska radnija. Kinietska radnija. Žodžiu, praėjau šitą miestelį, radau tris kiniečių parduotuvės. Čia taip tas pats, kaip pas mus viskas užžiaura. Ir abiejose radau kaip ir tuos šešiakampius mažiukus, kurie kaip ir tiktų. Aš nesu 100% įsitikinęs, bet va tas pats mažiausias, kur čia rašo 1,5 mm. Manau, jisai tiks. Nu, žiūrėsim. Ir dar čia nais radau kukurūzų vanilės skonio. Tai pasiėmiau, nes mano tie jau prarūgo, o šitie su laikeliu tai užsisuka ir nesugės man. Bandysim. Bet svarbiausia dabar droną atsukti. Yes, tinka. Na tai va, tai yra tiek, kiek suleidžiu šardyti droną, daugiau aš tikrai nenoriu. Ir tai čia jau atidengia daugiau žymiai ploto, pro kurį gali garuoti vanduo. Bar tik laukimas, tai nuėmiau šitą ir dar tuos tokius sparnelius, tokios va detalės. Tai vis tiek, čia va matau vandens yra,
lašiukų. Žodžiu, tegul džiūsta. O boilių nepirkau vien dėl to, kas, nes neradau boilių. Žinau, kad jie negenda ir būtų man gerai žvejybai, bet tik tais va tokius radau. Vanilinio skonio. Fū, biškį pasnaudžiu pietų. Dronas toliau džiūsta. Saulė po truputį leidžiasi ir šiandien turiu kompanijos. Nėra to blogo, kas neišėtų gerą. Tai atplaukė du šveicarai ir jie pradėjo savo kelionę nuo Ingolštado iki Juodosios jūros, kaip ir. So traveling to the Black Sea or you stop somewhere before Black Sea? Yeah, we don't know how far we come. Yeah. We have 10 days left. You all have only 10 days, right? Yeah. So yeah, it's complicated. But we'll see. Yeah, because right now it's around still 1,000 kilometers left, right? Yeah, something yeah. like that. So yeah. Yeah, to go back, it's another story. Yeah, by the way, how are you planning to come back? We'll see. Not really planning, I just have the ideas. Me too. Now I know I have some friends in Serbia, in Ćuprija. It's 200 kilometers in the south from Belgrade. Uh-huh. And from there, off this bus, direct to Switzerland. And I have to call them. Yeah. This is the sail, right? Yeah. Nice. But you can use it only when the wind direction is right from for you, back. From the yeah, back. Exactly. But this morning we use it a bit here. Yeah. I think it's one of the largest, I mean, the widest area of Danube. It's around 5 kilometers. I think so, yeah. I think it's the last one, so wide area. No, and also the wind comes against us. Yeah. It was 2 or 3 days ago, yeah. It was totally wind blows in my head, yeah. in my forehead, yeah. I was talking in Austria with an old guy, he says to me, I like to go down with my sailing boat to Donau. I say to him, but what do you want to do? The wind is against you. No, the wind goes to the Black Sea. One of Lithuania, my friend, also recommend me to get a sail on my kayak. But I said no, because I'm setting new Lithuania record as the northernmost trip by kayak in Lithuania history, so I paddle all my own. No winds help me. Nu štai, visas mano tualetinis popieris išdžiuvo. Super, palapinės stogas suveikė. Tik dabar jį kažkur saugiai sutalpinti. Nu va, turim kompanijos. Ne, aš tai jau subūrę neirkluočiau, man tai jau yra čytinimas. Nu bet, jie gal iš kitos perspektyvos žiūri, jiems kai yra svarbu dienos ir nori daugiau nuplaukti, daugiau pamatyti, gal ir tada tinkamas variantas. Pasižiūrėjau, vandens lygis toliau krenta, nes va, šitie dantys dar buvo po vandeniu. Čia bus, manau, kad karvės. Turbūt, jaučiu. Radinys. Na, iš kitos pusės dabar vidus pas mane gražiai sutvarkytas. Ir visą šitą avariją saugiausiai tai išgyvena, žinokit, Wilsonas. Nes jisai buvo aukščiausiai. Padėties tai jisai vienintelis. Pilnai sausas išliko. Lakis čia jam. Jo, na ir baidarė jau švari. Rytoj pavydėsim. Bet sakė, jeigu bus labai vėjuota, tai jie dar palisės dieną. O jeigu ne, tada kartu plauksim turbūt į Aaron Gates'us. Bus matyt. Oh, so first you start planning for trip in Canada, right? Yeah, Canada and USA. Yukon. And which the river
what is the river called? What is the name of river? Yukon. Yukon River? Yeah. Ah. Yukon is the, they call it the Yukon Territory. Territory. Yeah, because I thought when you said Yukon, I mean, I thought about Yukon region, territory, not the river. Yeah, no, the river is calling also Yukon. Yeah. It's a Indian name. It's a big river. How many kilometers? All the river is 3,200. 3,200. We was planning for 1,200. Uh-huh. And now I start to think maybe next year the whole river. Yeah. 3,200. Nice. What's the interesting? You are really in the wilderness. You have parts of two weeks, 3 weeks, there is nothing. Yeah, it's not like in Danube. No. On another hand, it's also nice to see another cities and countries, civilization. It's also nice. Completely another trip, but it's nice. Yeah. Of course, there's no. Well, yeah, there's beers in Romania. In Romania, they have beers. Yeah. Yeah, it's. I think in Serbia also, but not so much. But. Not so much like in Yukon. No. You need really luck to see beer. I think in Romania it's around 6,000 beers living. Okay. Yeah. Yeah, I hear about something like that. It would be nice to see that. Yeah. No, I was two times in Montenegro in the Durmitor National Park. Yeah. There are also beers, but I never see one. Nu viskas, džiavinimo darbai į pabaigą. Dar prasme, dar čia džiavinsim. Laužiukas įsikūrė, vakarojam. Aš nežinau, gal dar nueisiu iki miestelio, nusipirksiu kažką rytoj. Nes ir to anksti ryte pabandysim išjudėti. You planning tomorrow in the morning leave, right? Or you plan to stay here for longer? No, we plan to leave tomorrow. Okay. Past the Iron Gate. Yeah. Tai va. Bus linksmas vakaras. Nu va, sakė pas juos ryžiai tradicinis maistas su daržovėm. Nice. Nu, aš tai dabar einu į miestelį, dar apsipirksiu. Jo, tai šiandien tokia dienelė. Šiaip labai džiaugiuos, kad va, tai pavyko dar susipažinti su kitais keliautojais. Labai smagu, kad tie šveicarai prisijungė. Iškart pakėlė nuotaiką, nes šiandien tokia tikrai liudnoka dienelė, turint omenynų. Taip, pats dronas, nu, ta prasme, 1,000 eurų. Vien jau tai, kad brangus dalykas sugedo dėl tokios kaip ir kvailos klaidos. Nu, ne tai, kad klaidos, sakyčiau, bet tiesiog. Na ir antras dalykas, kad gali nepavykt daug gražių kadrų užfiksuoti. Tai čia turbūt svarbiausias dalykas. Na, bet laikykime ne špygas, o kumščius, kad tas dronas atsigaus, nu, aš dar tikrai porą dienų jį džiavinsiu, o rytoj gal pabandysiu įsitraukti savo senuką, žiūrėsiu, kiek ten yra baterijos, gal kol kas su senuku paskraidysiu, bus matyti. Šveicarai prie mano daiktų, smagiai paprirpėm, rytoj turbūt kartu ir išplauksim, tai va. Bus trumpi kompanionai, manau, jie paskui mane aplenks. Ir mūsų vėl keliai išsiskirs. Tai ačiū, kad buvot. Ačiū už palaikymą. Smatysime rytoj. Rytoj jau tikrai į Iron Gate'us įplauksim. Šiandien visus rugsėjo pirmąją, su rudens atidarymu. Man tas atidarymas toksai liūdnesnis buvo, nu bet visko būna. Čiau.